Kito būdo padainuoti taip plačiai Europoje nėra. Mes ten studijoj su Milesu Londone, jie groja, o mes grūvinam, taip ant juoko, Miles, we have to conquer Eurovision with this song. Jisai juokės, nes jisai britas, bet aš tai iškart matau vaizdelį, kaip aš stoviu ant tos scenos. Pliama, galvoju, reikia gal taip ir padaryti. Faina daina, lietuvių kalba, tikrai būtų nesąmonė nepaplikuoti. Never heard before, but I see in the map that is close to Turin. When I can see you in television, Monica? Today I'm going again to Turin, to the arena. The bus is taking us this time, so I don't need to go to train, because just to go to the station by train it takes me about 20 minutes and then 20 minutes or 30 minutes more on train. Štai, kad atsibundu, dar nebūnu išleidus garso, man yra baisu, kokią tą garsą išleisiu. Ir aš kaip padariau taip, ir viskas sklandžiai, man taip, gerai, diena gali prasidėti. Bet jeigu ne, tada aš iš karto esu labai susinervinusi, nes kažkas gal negerai balsui, kažkas negerai balsui. Man reikia skambėti, aš privalau skambėti. Jeigu tu atrodo jaustum skausmą, tu per skausmą darytum, bet čia tau net neskauda. Tau tiesiog jo nėra. Nieko negali padaryti. Ir pietų, skirtingai nuo jūsų visų apžorų. Labas, kokia ryškuma. Važiuojame į areną. Šiandien Monika vėl praeis visą tą patį didįjį ratą, kaip ir buvo pirmą repeticijos dieną. Vadinasi, garso patikra Rūsy, tuomet repeticija scenoje. Tada vėl keliausime į aptarimą, vėl pasakosime, ko norim, kad būtų geriau, ką reikėtų dar pataisyti. Ir vėl, žinoma, ilgas susitikimas su spauda ir medija. Šnekas grįžada, kad aš nevažiuočiau į kalnus, nes kalnuose aš galiu susirgti vėjas. Vėjas yra balsui negerai. Kažką matau, nerodo, kad pyksta. Kiekvienas tas žikšt pagrabė iš tavęs dalelę energijos. Man viešumas iš vis yra ne mano per daug tema. Viskas, kas yra iki kol aš stoviu scenai, mane nervuoja biškutį. Mane vargina, vargina. O kai aš atsistoju į sceną, kažkaip aš kitaip jaučiuosi. Failas groja, čia belekas groja.
the center core. Yeah. And it's not. Is the wrong one? It's not. There's no at all. There's no at all. We want to change shot number 18 to the top shot camera. Tos pertraukos tarp dainavimo, jos žudančios. Stovi, tu nežinai, kas vyksta ir tu tada lieki su savim tas 10 minučių. Ir tos tyloj, tai didžiuliai scenai stovi vienas ir tada pradeda velniai lyst ir tada ir kvėpuot galvoju, ir kas čia, ar aš gyvenu simuliacijoje, ar čia tikra ar ne. Tai va tas momentas sunkiausias su savim yra susitvarkyti. Žiūriu tą blizgančią suknelę ir galvoju, bet taigi aš Monika iš reporto. Čia kažkokie blizgalai, suknelė, tokia scena prabangu. Aš save kaip vaiką mačiau, tą, kuris kambary ten dainuodavo, tokiam, kaip mes augom, reporte. Keista, bus filmuojama, kai valgai. Bet žinau. Šitas galvos atmetimas tai vienas geriausias būdas. Aš nekėdavau su žmogumu, aš šneku ir aš taip padarydavau. Jie galvodavo, kad aš esu ekstravagantiška asmenybė, dėl to aš taip darau. Kas čia yra? Kas čia gali būti? Nesuprasdavau. Galiausiai aš atsidūriau pas neurologą kabinete, pasiėmė mano rankos, sakė, yra įvairių Monika lygų pasaulyje. Ir jums yra Tureto sindromas. Aš atsimenu, aš sėdėjau ir verkiau ir aš sakiau, man nėra jokio to Tureto sindromo, aš jo neturiu. Aš vieną kartą Vilniuje žvakutę už pasaulio taiką uždegiau ir plaukai man užsidegė. Ir antakiai. Vakar mes arenai prisivogėm pakabūnės, neužteko visus rūbus sukabinti. Pats Audrius tai paėmė, įsidėjo tašę, o paskui grąžinsim, kai baigsis konkursas. Monikos Liu repeticija Turine su šaukštu deguto. Žlugo dalis pasirodymo idėjos. What the fuck, nieks nežlugo. Bet tai, va čia žurnalistai tokie dramą kelia, kurios nėra. Dramos nėra, viskas ten yra gerai. Nieko naujo, kaimo lygio dainininkas atstovauja Lietuvą. Dar neprasidėjus konkursai bus aiškus jos likimas. Nukrito dar nekilus, kol reikės kilti, dar krisdama smarkiai susitrenks. Kad tik eičiau. Tikrai reikia dėl lietuvių. Ir kitaip aš sakiau, jeigu aš neįsiu finalą, jie mane tiesiog vidury aikštės padegs. Ir jeigu nepraeičiau, biškį lopę liksiu. Jeigu nepraeisiu, tai bus biškį. Yra tas. Okay. Bet lopę. Supranti? Bet lopę. Turėjau pakankamai sudėtingą etapą atvažiavusi į Vilnių iš Klaipėdos metus laiko. Tada aš važiavau į Ameriką, kur absoliučiai nauja patirtis su daug labai įtemptų situacijų. Tada aš važiavau į Angliją, kur irgi buvo tokių labai tamsių man dvasiškai kažkokių periodų. Su tom situacijom, tai įtampai besikaupiant, mano kūnas pradėjo siųsti signalą, kad Monika, tau kažkas yra negerai. Nes savo galvoje aš galvodavau, kad man viskas yra gerai. Bet man kūnas rodė, kad kažkas yra negerai. Ir kai man vienu metu prasidėjo nerimo priepuoliai, man vis laiką rodavo, kad aš dūstu, nors aš nedūsdavau. Arba tas nerimas man pasimatydavo, pavyzdžiui, atneša man valgyti kokius makaronus ir ten
yra žemės riešutai sudėti ir aš pradedu valgyti ir aš pradedu galvoti, kad o jeigu aš turiu žemės riešutų alergiją. Pavalgys aš iš tiesų eidant namo jau, kažkaip čia man, kažkas sakydavau, čia yra, kažkas čia yra. Ten galbūt kažkas iš tiesų buvo, aš nežinau, neišsakyti žodžiai, gal neišsakytos emocijos, neišgyventos. Kažkas buvo. Ir viskas per kokius pusę metų prie to, kad aš galiausiai nebegalėjau visiškai valgyti. Atsirado nauja baimė bijoti užspringti. Man net vandenį buvo sunku ryti. Atsimenu, mane pasitiko mama, jinai man išvirė labai skanios sriubytės į tokį mažą dubenėlį ir aš jį pasiėmiau, aš jį bandau gerti ir man neina ir aš tiesiog labai pradedu vėl verkti ir į tą mamos mano sriubą byra mano ašaras ir aš nes negaliu valgyti. Man pradėjo skristi labai svoris, aš galiausiai jau svėriau 48 kilogramus. Miesto vidury Vilniaus prasidėjo didelis panikos priepuolis, toksai tremoras, atvažiavo greitoji. Ir už 5 dienų aš skridau į Angliją įrašinėti tą albumą. Ir aš albumą įrašinėjau valgydama praktiškai tik tai ledus. Bet šiaip ne taip aš įrašiau tą albumą, aš įrašiau sentimentus ir būdavo labai įdomus momentas, kai aš jau stoju ir įrašinėjau muziką, aš trumpam atgydavau. Tom kokiom ten 10 minučių aš tokia gyva jausdavos ir aš džemindavau, aš spausdavau, iš kažkur to jėgų dar atsirasdavo. Širdis kaip daužosi, pilos sukasi, streso prakaitas praeis. Bet prieš kokius 3 mėnesius man palengvėjo gyvenimas, kai mano kūnas sugalvojo naujus tikus. Ir jis juos sugalvojo tam, kad aš galėčiau lengviau nuryti maistą. Ir kai aš dabar jau pradedu kramtyti maistą ir kai jau reikia jį man nuryti ir vyksta gerklės tikai, mano kūnas iš karto daro kitus tikus. Pavyzdžiui, tokį arba beldžia į stalą. Aš valgau ir galim sakyti, vienu metu groju. Vat kaip tu nekontroliuoji mikčiojimo, taip pat tu nekontroliuoji ir šitų tikų. Lietuvoje tikrai yra ne vienas žmogus, kuris turi tą tiką. Čia irgi tikas. Ir labai juokinga, kad mano visada prasideda tuk, nes po tuo metu ir atsirado šitas tikas tuk. Linksma. Funky. Jie yra funky mano tikai. Itališka pora. Einu reprezentuoti Lietuvą, mūsų šalį. Big deal. Monica Liu. Her song is called Sentimental. Einu ir galvoju, jau liūdna, kad jau baiginėsis to viskas. Ir taip ir jaučiausi. Visi tokie faini, iš tiesų faina. Aš pamatau ukrainiečius tos ir man iškart širdį, žinai, skauda, kad turim mes tą šansą čia būti. Ačiū Dievui, taip yra. Bet vis tiek aš galvoju apie rytojų, kaip rytoj reikės. Kodėl būtinai turi būti gražu, kodėl jį gražiai būtinai filmuoti, negi negalim negražiai. Taigi galim. Neturi būti viskas gražu.
yra ant šitų petukų tam tikro spaudimo, bet žinau, kad ir Lietuvoje daug žmonių palaiko. Tikrai, aš dėkinga. Nu, tas dėkingumo jausmas yra labai stiprus. Žinau, mama sėdės su tečiu ir su širdies matavimo aparatu spaudimo. Baigėsi pirmoji dieninė repeticija, vėl ilga 4 valandų pertrauka, per kurią dėja išvykti mes į viešbutį taip pat negalime. Žiūrovai pagaliau televizijos eteryje pamatys pirmąjį Eurovizijos pusfinalį, kuriame ir dainuos Monika. Tiesa, mums čia esantiems Eurovizijos užkulisiuose tai bus 4. šou iš eilės. Laukiame vakaro. Welcome to the biggest musical event in the world. Ciao Torino! Širdelė tokia atrodo trapi dabar. Virbo. Koks maratonas. Wow. Šiandien bus gerai viskas. Ačiū labai visiems. Ačiū visiems už palaikymą ir buvimą kartu. Jo, viskas gerai, ne? Gerai. Merda. Kaip palikėliuosimės. That we are announcing the names in totally random order. The 4th finalist is Lithuania! Wow! Patikėjai, labai džiaugiuosi. Labai. Lietuva, kad Iš Grynrumo visus patekusius į finalą iš karto veda į spaudos centrą. Ten jie dabar sėda prie ilgo stalo. Tuk. So many people were telling me, no, you should not go to Eurovision with Lithuanian language. I was sure, and this just confirms it, and I'm very proud, and I want every Lithuanian to be proud about our language. And Lithuanian is cool! Ir tada trauks burtą, kurioje finalo pusėje, pirmoje finalo dalyje ar antroje finalo dalyje, jie pasirodys, taip kad laukiame žinių. People next to me, they're very beautiful souls. I'm so happy you guys made it. Eurovision is beautiful. I love it. Pirmą kartą istorijai, lietuvių kalba finale, pirmą kartą istorijai. Gal bus tai vertinta ir finale, ką? Sveikinimai, Monikutė! Mylime! Mes liekime kiek
Na kągi, liko valanda. Paskutinė valanda laukimo iki didžiojo finalo pradžios. Mūsų delegacijų burbulė šurmulys begalinis, jaudulys kyla visiems, jaudulys kyla Monikai, jaudulys kyla man, visai delegacijai, visiems palaikantiems, bet šiandien jau paskutinis vakaras, didysis finalas. Meldėme šiandien bažnyčiai, visi tą palaikom. Ir atsintėm vaikystės nuotrauką Eurovizijos žvaigždutė. Mother, father and Pierre, our sound engineer. It's happening now.